ZIP FM. Pas mane svečiuose, pas mane studijoje jau atsėdė Vaidotas Grincevičius ir Giedrius Sasnauskas. Labai, man atrodo, gerai visiems socialiniuose tinkluose Lietuvoje pažįstami du veikėjai. Tai sveiki, berniukai, vyrai, kaip jūs kreiptis, sakykit, broliai. Sveiki, sveiki, pusbroliai. Pusbroliai, labiau. Jo, aš esu Vaidotas Grincevičius, tačiau mano pusbrolis yra Giedrius Sasnauskas. Supratau. Vyrai, kaip jaučiatės, senai buvot pas muzipe, kažkokie užsiemę kitais reikalais, kaip čia yra? Ne, aš tai nebuvęs, mes supranti, tu esi pirmas žmogus, kuris kaip pristato mus, pasako Vaidas Grincevičius ir Giedrius Sasnauskas, o ne Vaidas Grincevičius ir tas kitas. Čia tai parašyta man, na, žinai, aš tiesiog skaičiau. Jo, bet, iš tikrųjų turiu prisipažinti, tai praėjusią valandą dar galvojau, kad tik tais Vaidotas atvarys, tik tais po to man kažkas čia priminė, kad dar Giedrius. Vyrai, esate tikrai, galime drąsiai sakyti, Lietuvos socialinių tinklų žvaigždės. Tai pradėjote daryti labai senai ir jums baisiai gerai pradžioje sekėsi. Ir dabar galbūt gerai sekėsi. Aš turiu menį, kad jūs buvote vieni iš vienintelių ir tiesiog ir tikrai, kai dar būdavo ir kiti logaritmai, išsivaizduoju Facebook'o ir kitokių, tai tikrai peržiūrų jūs sukdavote žiauriai daug, ar ne? Tai kaip, nuo ko visa tai prasidėjo? Papasakokit man, jūs priminkite, galbūt yra klausytojų, kurie nelabai tai žino, nelabai matė jūsų pradinių video, čia prieš 2-3 metus, čia dar prieš visus jūsų filmus ir prieš jūsų didįjį karjeros lūžį. Tai kaip ten viskas prasidėjo? Jūs buvote du pusbroliai, gyvendavot kur ten tuose? Tai duot papasakot. Ai, nu, gerai, tai papasakot. Tai žiūrėjau, aš pradžio biškį papasakosiu, Giedrius Damest. Da. Buvo taip, kad aš iš pradžio žiedu daug PewDiePie ir galvoju, reikia man pačiam pradėti gaming, susikūriau kanalą Vaidotas, nu WH Editas. Ir galvoju, su gaminimu man nelabai gerai sekasi, tai galvoju, reikia kažką kitą daryti. Tai Dagėris pasiūlė, sako, kurk vlogus, tau aš rašau scenarijus, tu kursi kažkas tokio. Dabar tu biškai kažkas panašiai, jo. Šį man atrodo prasidėjo gal net anksčiau, kai mes gal įpamėt Ask FM platformą, kur galimėjo užduoti klausimus. Jo, ir ten Vaidas buvo populiarus, labai gaudavo laikų daug. O tu atsakinėdavai tos klausimus ar Vaidas? Atsakinėdavau, ne, Vaidas turėjo savo account, aš savo. Okay. Vaidas buvo populiarasis, aš buvau tas, kur... Nu, tas pusbrolis. Antras, jo, vėl, kaip visada. Ir vėliau pamatėm, kad visai žmonėm patinka, tai buvom suskūrę Facebook'o puslapį, ten darėm komiksus. Aferistai. Mažai kam žinoma. Aferistus pamenu. Tai neįgit žiūrėtin, cringe. Ir aferistus bet... jis turėdavo dar kažkokioje kitoje lietuviškoje platformai. Su Jokoni, Orlando. Būdavo tokia lietuviška svetainė, kur jis taip pat būtų galima nueiti pasižiūrėti. Mes turėjom saitą, bandėm kurti savo saitą, bet ten nelabai. Tai jo, tada nuo komiksų perėjom į YouTube'ą, nes Vaidas buvo baigęs mokyklą, aš dar mokiausi ir Vaidas sako, reikia kurti kažką videokus, jo. Ir pradėjo kurti videokus, norėjo daryti vlogus, matė, kad levai, tai tai skečius ėjom tiesiog. Tada su vienu žmogumi irgi skečiai sunkiai darosi, reikia antro žmogaus. Tai ir taip gavos, kad... Pirmus gerus pasirodymus buvo per kamerą, tai per veidrodį, man atrodo. Per veidrodį, jo. Tarsime filmavo, netyčiai kamerą kišo veidrodį. Tai o, Giedriuks, reikia ripą jau. Aš prisimenu, kai pirmą kartą tave kvietėm į Vizipo studiją, tai buvo Trakų gatvėj, mes gyvenom pizzerijoje. Ir prisimenu, tu atėjai ir atsinešiai kirvi. Aš šiaip, man kai sakė, kad atvarkyti Zipo FM, aš galvau, kad šiaip kažko atėti. Nu šiaip atėti, aš negalvau, kad reikia atėti man kalbėti prieš mikrofoną, žinai. Aš tik kodėl kirvi nešiais. Aš žinau, prikolas. Tai esat žinomi kaip YouTube'o kuriejai, o, nu, sakykime, arba šiaip socialinių tinklų veikėjai, o dar prie to, ką nors veikiat, mokotės, dirbat kitus darbus. Jo, mokus šiaip dabar, bet čia niekam neįdomu, ką mokus. O šiaip, mum įdomu, pavyzdžiui. Vilniaus kolegija kultūrinės veiklos vadybą. Ai, tai žinau, su kuo draugu. O šiaip, ką veikiu dar, tai paišau dabar, va, gitarą nusipirkau, tai gitarą mokysiuos groti elektrinį. Matas iš tavo aprangos, kad jau esi biškiai... Į metalą, toks į muzikus jau buvo pabiškiai. Giedrius šiandien yra atėjęs apsirengęs labai taip juodai, kaip jeigu Vilė valo tokį, pamenat iš žymų, kuris ne gitarą grodavo, dainuodavo, tai Giedrius šiandien labai labai panašiai atrodo. Tai tik mokaisi, o nedirbat irgi nieko daugiau kitų dalykų, jums užtenka video. Visiškai jūsų veiklos. Jo, jau kokie 3 metai, 4 metai gyvenu grinai iš video kūrimo. Wow, geras. Šiaip pradėjot kurti, šiuo metu, sako, čia pastebėjo mūsų komanda, šiek tiek kitokį kūrinį. Turinį, atsiprašau, daugiau dėmesio skiriat montavimui, scenarijui, viso to išpildymui. Kodėl čia taip atsitiko? Anksčiau būdavo taip, tiesiog noras buvo aukti kaip video kūrėjams, ar tiesiog čia taip natūraliai išplaukė? Manau, kad natūraliai. Ir šiaip pats pastebėjom, kad aš, pavyzdžiui, Vaidotas kanale visus senus video visiškai ištriniau. Čia mano šeštas klausimas buvo, kodėl taip atsitiko. O tai gerai, tai iškart šeštas klausimas. Kodėl ištrynėt savo senus labai populiarus video iš YouTube'o? Kas čia buvo? Gėda. Gėda, cringe žiūri. Tikrai? Jo, žiūrim. Ne, nu ne dėl to, kad gėda, žinai, kad ten žmonės paglostyti šiaip nesvaru, bet nenori, kad prie tavęs, sakykime,
nauji žmonės, kur tave randa, nenori, kad tuos blogus darbus per tave, sakym, sietų kažkaip. O prisipažinkit, ar ištrynė taip visiškai, ar padarėt nepraimėt? Praimėt, aš savo pasidėjau. Aš sakau, negali būti, kad taip tiesiog ėmėt ištrynės. Koks yra jūsų pareigų pasiskirstimas jūsų duete? Kas rašo scenarijų, kas galvoja idėjas, montuoja, kas, ar tiesiog viskas yra vienas didelis procesas? Montuoja, filmuoja, tai Vaido brolis Mantas. Mantas Grincevičius, labai geras operatorius, labai geras montuotojas, vienas geriausias Lietuvoje. Man jis... Tai va, nežinau, kas ieško, nečiurpčiau jam. Kas ieško vestuvių video, Mantas Grincevičius. Ne, vestuvių nefilmuotis. Jam sako, ateikit pafilmuot vestuvių, man sako, kas iš to. Tai reiškia, kad malodės. Reiškia, malodės varo. Ką žiauriausio esat padarę dėl to, kad nufilmuotumėt gerą video? Ar turit ribas, kurių niekada neperžengtumėt, gal dabar jau ir turit, nes atrodo tokie subrendę video kūrėjai? Žiūrėjau, neprašau. Gal. Nesakyk tą, kur kas. Nesakyk tą, kur... Dabar mano svečiai yra susilietę pečiais ir jausi kažką šneuždasi. Nu, aš atsimenu, kai buvom Kroatijai, filmavom čia pirmą... į TV3 čia buvo pirmas projektas, man atrodo, čia iš YouTube'o, kai pamatėm, kad nėra babkės. Taip. Tai kai visi tikri menininkai darom viską dėl pinigų, tai į TV3, jo. Kreipėtės į LNK Gaurba TV3 ir jums ten darom. Ir varėm į Kroatiją, ten filmavom tiesiog išrojas kelionės, jo, improve tenai ir... Ėjom į kalną ir rado Vaidas paukščio kaulą, negyvą paukščio kaulą. Ir sako, matau, šitas kaulas yra suvalgytas, mūsų kolegos Vilius... Lantavičiai. Jo, toks įstambesnis. Ir sako, štai net negaliu parodyti, kaip jis įvalgė. Ir paėmė tą kaulą ir visą... Nu, nučilpė, bet tas kaulas toks irgi... Buvo likų į mamą tikrai pasigavo. Likų čia dar buvo, biškai. O skanu buvo, bent? Smirdėjai, aš burnas labai. Gerai. Wow, na tikrai esat hardcore ir dėl to klausimo nėra. Klausimas kitas. Jums su kokia Lietuvos žvaigžde norėtumėt padaryti video? Žinau, kad su nemažai žvaigždžių jau esat padarę. Su Beatrice, man labai gerai graži. Tai norėtum su Beatrice padaryti. O tai būtų video klipas, ar norėtum tokį humoristinį nufilmuoti? Ar jau ten tokį... Su bučiavimu gal, klipus, meilės klipas kažkas. Supratau. Na, taip, o lemba, koks nervų lietuviško, Jėzus. Taip, ne, Grybauskaitė, ne žvaigždė. Ne, aš ieškau, su ko būtų geras video. O jeigu šiaip, su ko šiaip norėčiau, tai gal sakys Frank Fitz grupė. Frank Fitz, žinau. Jo. Man fine. Draugai, kaip jūsų kūryba reaguoja jūsų tėvai? Žinau, kad kažkurio iš jūsų tėtis net yra nusifilmavęs keliose video. Tai kaip jie reaguoja, ar jiem patinka, ar jie juokiasi, ar jie iš pradžių sakydavo, vyrai, gal reikėtų biški mažiau kiksmažodžių, ar kaip čia... Būdavo, kad pradžiui sakydavo, davai, kažką gal geriau strinukas, paukščiukas, pafilmuok, irgi gražu, gal kažkas žiūrės, žinai. Bet dabar tai matau vis tiek, kad pinigai eina, žinai. Vis tiek tokios matės. Nebesako, taip, kad susiras normalo darbo. Kai man būna giminaičiai tužiuoja, dabar giminaičiam šautautas, bet tai ką jis durnės? Kur atužiuoja ir sako, kad tu normalo darbo susiras. Man žinok, radijai, tai man darbo? Radijai dirbant tą patį sako, kai pas mane net ofisas yra, tai aš įsivaizduoju, kad kiti klausytojai, kiti giminaičiai gali tavęs karts nuo karto paklausti tokių dalykų. Šiaip noriu paklausti jūsų, nes aš įsivaizduoju, kadangi mes čia tai darome šitą rubriką apskritai, nes įsivaizduojame, kad gal mus turėtų klausyti žmonės, kurie, na, patys nori pradėti kurti YouTube turinį, galbūt irgi net gyventi iš internetinių video ir iš kažkokių internetinių projektų. Tai ką patartumėt tiems, kas nori pradėti kurti video arba YouTube? Kurkit kokybišką turinį. Darykit gerai, ja. Stenkitės. Nesvarbu, ar nejuokingi, darykit, bet pinigų negausit iš YouTube'os Lietuvoje. Nebus, ar ne? Nebent aš nekas man nervuoja, kai tipo rašo, tai tu kurk angliškai. Bram, aš noriu kurti lietuviškai. Nu, tai tipo, kodėl aš turiu kurti angliškai, aš noriu kurti lietuviškai. Na ir angliškai būtų tiesiog daug didesnė na, konkurencija. Na, bet man... tai mano tikslas buvo lietuviškai kur. Taip. Aš irgi sutinku, kad YouTube'e iš tikrųjų yra sunku. Aš esu šiek tiek pats dirbęs su tais administravimais ir su tais pinigėliais. Na, mano atveju buvo lengviau, nes tai buvo radistų muzika, kurią žmonės tiesiog suka ant repyto nežiūrėdami. Bet taip, su tiesiog, tai vat būtent, nėra YouTube pinigų, tai yra kitų opcijų ir viena iš jų yra Patreonas. Papasakokit man šiek tiek apie ją, nes nėra, kaip reikia ištarti, Patreon? Patronas. Patreon. Žodžiu, yra tokia platforma, kurią išpopuliarino Lietuvoje tikriausiai Laisvės TV, kuomet jie pradėjo kurti ir jiems tai vis dar sekasi puikiai daryti. Žodžiu, žmonės subscribina, moka kiekvieną mėnesį kažkokį tai pinigų kiekį už tai, kad jūs kurtumėt tai turinį. Jūs irgi tokį dalyką buvot padarę ir jums buvo labai pasisekę? Aš buvau padaręs geras mokysi, tai aš vieną mėnesį paukojau, aš išėjau truputį, nedariau projektą į LNK ir galvoju, pamėginsiu vieną mėnesį pas tėvus pagyventi iš kaimo.
ir pakurt su Patreon ir nesigavo. Nes... Bet buvo gavęs iš pradžio? Nu, iš tūkio 400 eurų gavosi. Žiūrėjau, tiek žmonių, kažkiek tai žmonių sutiko, kad tam sumės per mėnesį iš tūkio 400 eurų. Bet man reikia sukurti 4-5 video ir gavosi taip, kad gale mėnesį tie žmonės nesusmokė ir gavosi, kad susmokė apie 500 eurų. Tai man aišku gaila, aš labai, labai myliu tos žmonės, kurie stengiasi norėjo padėti perversmą YouTube ir galėjo, kurie norėjo, kad aš kurčiu YouTube, bet tai tie gaidžiai, kurias aš atėtų čia, aš jums sudušyčiau galvą iš karto. Negali taip sakyti, man atrodo, per radiją, tu juos paglostytum stipriai. Paglostyčiau stipriai galvą. Taip, taip. Tai, žodžiu, norėjai padaryti perversmą, bet nepavyko, nes tie žmonės, kurie kaip ir sutiko turėti, sumokėti tau, jie po to savo mėnesio gale neturėjo sąskaitai, man atrodo, tiesiog pinigų. Tiesiog neturėjo pinigų. Ar stebit kitus Lietuvos YouTuberius? Stebim, Safą, stebim. Jo, stebim. Kurie patinka labiausiai? Taip, Stimo Media nepatinka. Kurias nepatinka? Stimo Media nepatinka, aš jau irgi Stimo Media buvau atsidaręs. Patiko? Nelabai, bet dabar iš principo reikės jos pakviesti. Bet aš subscribinį matau. Aš subscribinau, aš viską subscribinau. Jo, pakvies, kaip mus paklaus, ką galvoja. Reikės būtinai. Mačiau komentavus. Edvinas gerai kūrė. Kažkada jie komentavo mus ten. Demiko gražai kūrė. Oi, sorry. Nieko. Užlipam vienas kitą? Jo, bet jisai bandė papasakoti kažką apie Stimo Media. Jo, atsimenu, kažkada komentavo mus, mokė kaip kurti video ir tada kažkaip mes pažiūrėjom, galvojom. Gal mes savai peisim jų savai, vis ten dėkitas muzikėlės visas kartūnius ir toliau. Supratau, žodžiu, jūs esate tiesiog skirtingo tipo video. Jo, mes gerai aš šudinu. Mes supratau. Supratau. Žodžiu, yra tikrai ką, tai žodžiu, o kaip jūs šiaip vertinate į šoną, pagalvokit, ar užtenkamai yra tų YouTube kūrėjų, kiek jau mes dabar turime, ar jų dar galėtų daugėti ir ta kokybė dar gerėti? Daugėti galėtų, žinai, kokių skečių kūrėjų, vlogų, tai jau jie per daug jau yra. Va, tik Safas daro skečius, mes darydavom skečius. Jo, ir... Supratau. Ir viskas. Supratau. Tai žodžiu, vlogų jau užtenka, norėtumėt matyti lietuviškam YouTube'ai daugiau skečių. Vaidai, tu mažai naudoji Instagramą, nors esi ten labai populiarus. Jo, kodėl taip yra? Tingi, neįdomu, kel. Neįdomu. Va, matyvins spogas ant galvos iššaukės. Matau. Aš žinok, praėjusią savaitę lydėti. Aš matau ir vas tai yra. Tai čia jau nebėra, beveik žinok. Tai tiesiog tau nepatinka, neįdomus Instagramo konceptas. Ne, įdomus. Man patinka Instagram'e sėdėti, aš vis žiūriu Instagram, ten labai pozityvu, ten nėra morozų, nes neturi tų ragelį, kad gali Facebook'ą, žinai, arba nežinau, bet taip man nėra, ten mažiau lopų yra. Facebook'ą aš nekenčiu, žiūri. Facebook'as galėtų šis dingti, nereikalingas daiktas. Labai nebepatinka. Bet Instagram'as priklauso Facebook'ui. Tai... Nu, priklauso, bet, žinai, Facebook'as šūdas. O girdėjot, kad atsirado Instagram'e Instagram TV ir jo. Ten bus galima atkelti kažkokius ilgesnius video. Ar jau domėjotės to dalyko, kas čia bus? Aš šiandien gal mėgins vieną kelti, iš tikrųjų, iš YouTube'es. Kaip ten veikia tiksliai, nes aš esu matęs linką į tą TV video, bet ten pačio kanalo nėra to video, tik per linką tu gali pasiekti. Aš jūsų klausiu. Ne, galima. Ne, dabar smė, kas, jeigu tu mane seki, sekit man. Nu jo. Neturis Instagram. Turiu ten tokį... Neturi Instagram'o, tai visai? Aš turiu Instagram'o tiesiog laikint mimom. Tai ten išmeta tas, kad, pavyzdžiui, vaidelis įkėlėm. Jo, išmeta. Nežinai, kad turėti Instagram'o turi... Turėt ką kelti įdomaus, o ką, aš ten selfie, turi būti gražus įdomu. Bet man, aš tad laiko average'is ten 10 tūkstančių. Nu, va būtent, tai jie dėl to keista. Ten kiti kelia kasdieną po 3 nuotraukas. Abinas, tu pats keli. Ne, žinau, aš tik tais šokių reklamą, žinok, irgi dažniausiai. Nesim nemėgstu pats savęs labai fotkinti. Aš irgi reklamyti, bet ir tai aš reklamą labai vengiu, man labai nepatinka iš kur reklamuoti žiauri. Bet žinai, už būtų, nes smakėtų. Man reklamas patinka, jeigu nori, duokit, man turiu ant Facebook'o 20 tūkstančių followers'ų virš. Girdėjot, kas nors, kas ieškai, kad pasireklamuoti? Aš turiu 165 tūkstančių, sakėjai. Nu jo, bet tau nepatinka, sakėjai. Na, išlašysiu. Žodžiu, darėjau jūsų dabar paklausti dėl tų ištrintų video, bet jau prisipažinot, kad tiesiog buvo gėda ir nauji sekėjai norite, kad nerastų jūsų tų senų darbų ir geriau pamėgtų jūsų naujus darbus. Taip pat, ar uždirbat iš kūrybos, jau mes irgi taip nusprendėm, kad jums tai pavyko padaryti ir jau tai daro ilgą laiką. Tai tiesiog va, paskutinis mano klausimas jums, draugai, kokie yra planai toliau? Kokių tikslų turite, galbūt kažkokių idėjų, kurių ketinate imtis po vasaros sezono arba jau per vasaros sezoną? Ką išgirs, ką pamatys apie jūs, jūsų fanai naujo internete artimiausiu metu? Artimiausiu metu tai LNK TV. LNK Go? Ne, dabar atsinaujina LNK, tai LNK.lt. LNK Go. Tai nebėra LNK Go, dabar bus viskas. Ne, tai LNK labai gerai, nes rūpinasi, pavyzdžiui, mums. Mes galim sau leisti pinigus, leisti ant video kūrimo.
atsiperka video. Patinka, žodžiu, ta tokia sistema, kad kažkas jums moka algeles, kad jūs turite iš ko kurti. Geras kažkoks taip užsitilai, čia LNK GO tave nuskraudė? Ne, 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 man patinka LNK GO, nes LNK GO ir labai gerai, nes duoda žmonėm laisvą kur, sakykim. Sakykim, kai tau 15 metų, tu gali gyvenami ir kurti ir gautas 20 eurų iš YouTube'o. Gal ir kitai yra 22, tai tu nebenori būti namie ir turėti 20 eurų į mėnesį. Ir kad tu nori kur, tau reikia, nori savirealizacijos, tau reikia patenkinti, sakykime, prieš ankstinį poreikį, jo. Ir ta, prieš ankstinį poreikį reikia pinigų ir tiesiog taip jaunas. Vaikai nesupranta, tie žinai, kurie kai kurie žiūrimus. Deja, deja. Tai susiras darbą ir kurk video. Padaryk mums geresnių video daugiau. Padaryk kažką su dono. Biškį keiksmažodžių įdėkit. Da, jo, jo. Davai kažką keiksmažodžių įdėkit. Tu dažiam sakau. Vis dar taip prašo dažnai, ne? Jo. Gerai, draugai, tikrai buvo įdomu su jumis pabendrauti, bet žinosit, mano klausimai baigėsi. Čia eteryje mes kalbėjome su su Giedriu Sasnausku ir Vaidotu Grincevičium, pusbroliais, kurie yra užkariavę Lietuvos YouTube'o erdvę, ten jau ilgą laiką kuria labai fainus ir įdomius video, turi daug fanų ir už tai aš juos labai labai sveikinu. Zip.